Vidiniai lobiai. Sveiki sugrįžę po reklaminės pertraukėlės. Kaip ir žadėjau, dar šiek tiek patarimų. Kalbėjau apie nervingus žmonės, kurie yra nuolat įsitempę, kurie atskuba, kažko tai nespėja, konfliktuoja. Na, tikrai manau, kad pažįstam kiekvienas tokius žmonės, taip vadinamus degtukus. Kas patariama yra tokiam žmogui? Nes kartais tikrai mes tą temperamentą galima atsinešti tiesiog gimę su savimi ir nieko čia nepakeisti. Kartais tie patarimai gerai gali būti pritaikomi ir sau. Tai pirmiausia yra stengtis nesigriaušti vienam dėl savo nemalonumų. Reikia pasidalinti jai su geru ir protingu žmogumi. Tai kaip ir minėjau, kodėl vyrai, tarkim, 4 kartus dažniau žudosi negu moteris. Dėl kad jie sulaiko savo išgyvenimus, su nieko nesidalina, o tai graužia iš vidaus. Taigi, pirmoji taisyklė tai yra pasidalinti. Pasidalinti savo įtampą ir išgyvenimais. Antrasis patarimas – išmokti nors šiek tiek atitrūkti nuo savo rūpesčių, slegiančių minčių ir blogos nuotaikos. Ir iš tikrųjų, jeigu žmogus nori būti laimingas, nori būti jaustis palisėjęs, jisai kiekvieną dieną turi skirti nuo 30 iki 60 minučių, čia toks optimaliausias laikas, savo malonumams. Tai gali būti bet kas, tai gali būti knygos skaitimas, galbūt televizorių žiūrėjimas ne taip čia tinka, nes tai yra tiesiog tokia pasyvi veikla. Galbūt pasivaikščiojimas, dainavimas, įvairūs dalykai, bet kiekvieną dieną mes turime tam skirti laiko. Optimaliai, kaip sakiau, nuo 30 iki 60 minučių. Ir tai turi būti griežtai mūsų darbotvarkiai. Taip pat patariame išmokti kartais ir nuolaidžiauti, kai kada pamiršti savo aikštingumą ir stengtis įsigilinti į pašnekovo požiūrį. Nesisieloti dėl nesėkmių, nedaryti to, kas per sunku. Čia patarimai tiems žmonėms, kurie kelia labai savo didelius reikalavimus. Na ir žinoma, nereikalauti per daug iš kitų žmonių, nes kuo mes daugiau reikalavim iš kitų žmonių, ir jeigu žmogus negali išpildyti mūsų lūkesčių, tai mums sukelia nepasitenkinimą ir zlumą. Na ir būtina išmokti atsipalaiduoti. Atsipalaidavimo technikų yra įvairiausių, relaksacija, autogeninės treniruotės. Tikrai pasidomėjus galima atrasti. Tai kyla toksai klausimas, tai kaipgi reikia gyventi po švenčių? Jeigu norėdami išvengti po šventinės adaptacijos per šventas, gyventumėm įprastu ritmu, tai jeigu per šventas keltumėmės ir gultumėm tuo pačiu metu, kaip įprastai, tai nebūtų net švenčių. Iš tikrųjų yra labai gerai, kad mes gebam atsipalaiduoti, tada tikrai galim pajausti, kad mes gyvenam, o ne tik tai vargstam. Po švenčių psichologai dažnai sulaukia daugiau iš tikrųjų pacientų, tačiau taip yra tik todėl, kad per šventinį laikotarpį žmonės atidėliojo savo apsilankimus pas gydytojus, nes jie turi įvairios malonios veiklos, tai jie puošia namus, ieško dovanėlių, lanko draugus. Na, o potaujant ir vartojant alkoholį visą savaitę, galima įtarti, kad galbūt žmogus gali turėti ir priklausomybės bėdų. Todėl dažnai po švenčių psichologų pacientai dar būna ir su priklausomybės bėdomis. Pasibaigus žiemos šventėms depresija arba prislėgta nuotaika pirmiausia yra grėsinti tiems, kurie jie žiūri labai perfekcionistiškai. Tai reiškia žmonėms, kurie organizuoja patys šventes ir prisėma patys visą atsakomybę už tai, kad visos dienos būtų laimingos ir kad šventės būtų idealios ir puikios. Na ir paprastai šie rūpešiai mūsų visuomeniai tenka moterims, todėl būtent jos dažniau skundžiasi po šventinę emocinę tuštumą. Ir
Du trečdaliai moterų atstovių po kalėdų ir naujų metų maratono jaučiasi tikrai prislėgtos, tarsi būtų tuščios. Ir žinoma, nuo pošventinės depresijos neapsaugoti yra ir vyrai. Jie patiria du kartus rečiau. Nuo pošventinės depresijos neapsaugoti ir vyrai, nors jie patiria šitą būseną du kartus rečiau nei moteris. Nepasiteisinę lūkesčiai, kaip ir kalbėjau, tai jie yra susiję ir su žmonėmis, jie didelį vaidmenį labai vaidina, kodėl mes jaučiamės ne kaip po švenčių. Mes iš švenčių tikimės per nelyg daug. Tikimės, kad per naujosius metus, tarkim, labai suartėsim su šeimos nariais ar draugais, patirsim šilumos, vienybės jausmą. Ir daugelis gyvena laukdami stebuklo, kažkokio tai dvasinio atsinaujinimo, bet jeigu tai neįvyksta, apninka didžiulis nusivylimas. Todėl lūkesčiai būtų geriausia, kad pas žmogų būtų labai pamatuoti. Yra ir kita hipotezė, kuri vadinasi ryšio nutrūkimu, kad mes žiemos šventes tikrai praleidžiam daugiau šeimos ir draugų rate ir patiriam daug naujų įspūdžių. Iš tikrųjų patiriam tokį bendrumo jausmą su savo šeima. Nu, kai grįžtam po švenčių į tokį įprastą darbo dienos ritmą, suprantam, kad tas ryšys su artimaisiais jisai sąlyginai nutrūksta ir galim pradėti jausti tą tokią skausmingą vienatvę. Ypatingai čia būna, kai tėveliai atostogauja, ar ne, su vaikais daugiau praleidžia laiko ir tada būna labai sunku tėvams išeiti darbą, nes vaikams būna be galo gera ir jie norėtų dar sulaikyti savo tėvelius kuo ilgiau namuose. Yra toksai dalykas kaip žiemos depresija ir tai yra toks sezoninis sutrikimas, kuris atsiranda dėl trumpos dienos, nes šviesos trūkumas iš tikrųjų lemia tai, kad mūsų galvos smegenyse išsiskiria mažiau cheminių elementų, tokių kaip serotoninas, kurie atsako už mūsų gerą nuotaiką. Ir užsitęsusi žiemos depresija kankina apie 10% žmonių. Daugiausia tai yra gyvenantys žmonės nutolę į šiaurę. Na ir šiam sutrikimui yra būdingas toksai ilgo dienos miego poreikis, padidėja kūno masė, išsiblaškimas, bendras silpnumas, interesai išnyksta, nelabai kas domina ir gali būti netgi minčių apie savižudybę. Tiesiog kartais gali būti tai sumaišoma su užsitęsusia pošventinė depresija, bet tai yra skirtingi dalykai. Paprastai iš pošventinės aklavietės žmonės sugeba išeiti savarankiškai, o rudens ir žiemos depresija, kuri pasireiškia kiekvienais metais ir trunka keletą mėnesių, tai yra liga, kurią susirgus dažniausiai reikia specialistų pagalbos. Taigi patarimai dar kartą nekelkit šventėms ypatingų lūkesčių, nes mūsų gyvenimas pats savaime nepagerės vien todėl, kad pasikeitė data kalendoriuje. Neprisimkite visos atsakomybės už šventės organizavimą, naujametinės nuotaikos sukūrimą, tiesiog reikėtų paskirstyti užduotis visiems šeimos nariams ir draugams. Nes jeigu kažkas tai neįvyks taip, kaip tikėjotės, tai tą nusivylimo jausmą taip pat jūs pasidalinsit su visais. Aktyviai palaikykit santykius su savo artimaisiais ir pasibaigus šventinėms atostogoms. Tai nenutraukit ryšių, nes tikrai per šventes mes susitinkam galbūt ir su tolimesniais giminaičiais, su draugais, su kuriais rečiau susitinkam, tai bandykim nenutraukti to ir nenukirsti iš karto taip, o pabandykim dar po švenčių truputį palaikyti tuos ryšius, kad paorganizuoti kažkokius tai bendrus išėjimus, bent jau pasikalbėjimus, pokalbius telefonu ir padėkite vieni kitiems. Jeigu nuo problemų dėmesį mes perkelsime į pagalbą kitam žmogui, kuriam ypatingai jos reikia, tai gali iš tikrųjų labai padidinti mūsų atsparumą savai depresijai, prislėgtai nuotaikai. Ir mes tikrai galim suteikti laimės kitam žmogui.
Malonumai. Kaip ir minėjau, skirkim kiekvieną dieną laiko, apie pusvalandį bent jau savo malonumams, kada niekas netrukdo ir mes veikiam būtent tai, kas mums yra smagu ir malonu. Dieną pradėkim nuo dienos vizualizacijos, kada mes atsibundam ir pamatom savo dieną, kaip jinai klostysis nuo ryto iki vakaro, kokie žmonės maždaug dalyvaus mūsų dienos įvykiuose, ką mes veiksim, su kokiais stresais mes susidursim. Tiesiog svarbu tai pamatyti, žinoma, realiai, ne per rožinius akinius, su visais stresais, tačiau šiek tiek su tokia optimistinė gaidele. Labai gerai būtų, jeigu mes iš vakaro susidarytumėm ateinančios dienos darbų sąrašą. Tai ką aš turiu padaryti? Ir tikrai kartais, ypatingai po švenčių, žmonės negali užmigti. Dabar yra ir pilnatis, tai irgi veikia. Ir toksai atsiranda pas žmogų plaukiantis nerimas. Bet dažnai tas plaukiantis nerimas yra vien todėl, kad mes neturim konkretumo savo gyvenime, neturim konkrečių planų. Todėl iš vakaro taip pat galim susirašyti labai konkrečiai, kokius dienos darbus mes turim padaryti sekančią dieną. Tai taip pat sumažina mūsų įtampą ir nerimą. Taip, galbūt kai kurie sakysit, na, bet jeigu diena laukia, tikrai labai sunki, gal geriau apie tai negalvoti. Visgi, geriau yra galvoti, negu nustumti visą tai kažkur tai. Galima pasidaryti tokį labai detalizuotą stresorių sąrašą. Tai yra nusimatyti, tarkim, ar per rydienos dieną, kokie stresoriai manęs laukia, ar tai per savaitę, kas laukia, kokie stresai, ir kaip aš juos galiu įveikti, kokiais būdais. Tiesiog. Galima pabandyti savo mintis registruoti, jeigu mes tikrai, tarkim, negalime užmigti ir labai nerimaujame dėl kažko, arba nerimas yra plaukiantis, mes net nežinom, dėl ko nerimaujam, registruokit savo mintis. Ką aš tuo metu galvoju, kai taip jaučiuosi? Parašykit savo mintį, koks jausmas už tos minties yra, įvertinkit tą jausmą procentais nuo 0 iki 100, tada ieškokit faktų, kurie tikrai patvirtintų jūsų mintį. Galbūt jūs galvojat, kad man rytoj kažkas tai blogo nutiks, ar ne, ten jausmas bus nerimas ir 90%. Ieškokit faktų, kurie tikrai patvirtintų jūsų nerimą. Gal iš tikrųjų rytoj laukia sunki diena, arba kažkas gali įvykti. Po to ieškokit faktų paneigiančių jūsų pagrindinę mintį. Galbūt nėra taip baisu, kaip jūs galvojat, ar ne, paieškokit konkrečių faktų ir iš naujo pervertinkit savo jausmą. Praėjus na tokią labai paprastą minčių registravimo, praėjus tokį minčių registravimą, tiesiog mūsų jausmas, kuris buvo kažkoks nemalonus, susilpnėja. Na ir žinoma, pats svarbiausias dalykas, kad nekaupkit savo jausmų, kažkam tai papasakokit, draugams, kolegoms apie tai, kaip jaučiatės. Na, o aš palinkėsiu visiems Tauragės radijo klausytojams, kuo mažiau tos pošventinės depresijos. Iki kitų susiklausimų. Vidiniai lobiai. Tauragės radijas. Tauragės krašto banga.